ekranu. Surimtėjo visos. Oi. Ne tas, o Jėzau. Va. Ir padidinu per visą ekraną. Va, šiandieną sakiau, kad kalbėsime truputėlį apie sraigių sekreto liniją, būtent Tende kompanijos sukurta. Tai kas yra iš vis sraigių mucinas kosmetikoje ir kokią jisai galią turi? Produktus su sraigių sekretu arba mucinu dauguma bandžiusių laiko tiesiog kartais stebuklais. Tačiau iš tiesų čia jokio stebuklo nėra, o sraigių sekreto efektyvumas jau yra paaiškinamas mokslu. Man labai patinka, nes mūsų kompanija tikrai remiasi moksliniais tyrimais, pačiomis aukščiausio lygio laboratorijomis, ar ne, ir tik tai gavę teigiamus atsakymus ir pamatę, kokia vertė yra tam tikrų ingredientų, juos ima ir naudoja savo produktuose. Taip yra ir su sraigių sekretu mucinu. Tai kas yra ant kosmetikos etikečių, ne taip senai pasirodęs tas sraigių mucinas ir kodėlgi jis toks galingas. Sakoma, jog sraigių mucino naudą pirmieji pastebėjo Čilės sraigių rinkėjai. Jie dirbo prieš kaitrią saulę, ar ne, vėjas gairindavo jų odą, bet būtent rankos jų atrodė labai sveikos, jaunos ir gražios. Ir tai pastebėję darbdaviai susidomėjo, kodėl taip yra, nes veido oda surūkusi, įdegusi, perdegusi ir taip toliau, o rankų oda kaip jaunuolio. Ir išsikvietė tam tikrus mokslininkus ir padarė tyrimus, išsiaiškino, jog būtent sraigių paliekamos gleivės ant jų rankų ir suteikia tą jaunystę. Ir kad visas ta galia slypi būtent sraigės sekrete. Nes, juk žinot, sraigės šliaužia visokiais paviršiais ir nelygiais ir taip toliau. Ir jos savo kūnelį susižeidžia į visokias rakštis, į spyglius ir taip, į visokius aštrius daiktus, ar ne? Bet kiek, tarkim, kad ir jūs esat paėmę sraigę, ar esat matę, kad sraigė būtų žaizduota. Nu, aš, pavyzdžiui, ne. Ir šiemet, ypač vasarą, kai vis dariau filmukus apie sraigių sekretą, tai kiek ėmiau tų sraigių, jos visos gražios, gličios ir, ta prasme, jokių žaizdų nemačiau. Tai va, ir nieko nuostabaus, kad jos taip gražiai atrodo, nes būtent gamta sraigiams suteikia supergalių, kad šios galėtų užsigydyti žaizdas ir greitai regeneruotis. Šios galios ir slypi būtent sraigių sekrete. Ir ypatingai gleivėse yra gausu aktyvių medžiagų, kurios padeda odai greitai sugyti ir išlaikyti ją sveiką bei stangrią. Lygiai tokį pat poveikį sraigės daro ir mūsų žmogaus odai. Patikėkit, kai vasarą rinkau sraiges ir filmavaus, kai jos man šliaužėjo ant rankų oda buvo labai, labai švelni. Nes, pavyzdžiui, nusiėmus sraigę net nenorėdavau nusiplauti, nes jinai tokia švelni būdavo. Tai aš net juokiausi ir visiems rodžiau, sakau, žiūrėkit, kokia oda švelni, ta prasme, tai tikrai yra taip. Na ir pastebėję gydomąjį sraigių mucino poveikį odai, įvairių šalių kosmetikos kompanijos ėmė labai investuoti į tyrimus šioje srityje. Rezultatai netruko nustebinti. Klinikiniai tyrimai parodė, jog sraigių mucinas efektyviai atjaunina odą, reguliariai naudojant produktus su sraigių sekretu sumažėja raukšlių ir jos tampa netokios gilios. Maža to, sraigių mucine esančios veikliosios medžiagos padeda kovoti su akne, rožine, mažina odos jautrumą, naikina bakterijas ir virusus, padeda gydyti net įsisenėjusius randus. Na ir čia matote, kokie produktai yra būtent šioje linijoje. Tai yra būtent paakių kremas, veido kremas, tonikas, veido kaukė su sraigių mucinu ir taip pat rankų kremas.
Bet ypatingai svarbu yra renkantis, jau čia išvardinau, ypatingai svarbu yra renkantis produktą su sraigių mucinu atkreipti dėmesį, kiek jo yra būtent šiame produkte. Jei mucinas sudaro vos kelis procentus produkto, tai tikėtis kažkokio stebuklo visiškai neverta, nereikėtų. Geriau yra rinktis priemonės, kuriuose sraigių mucinas sudaro pagrindinę produkto dalį. Na, o pagrindinę produkto dalį sraigių mucinas sudaro būtent Tende kosmetikoje. Ir aš paimsiu, galbūt, kadangi pati labai mėgstu ir naudoju, čia yra paakių kremukas, labai yra patogu, nes dėžutėje yra 5 maži pakeliai. Ta pakelį reikia greitai sunaudoti, jisai yra trumpo galiojimo laiko, nes 70% paakių kreme yra būtent sraigių mucinė. Kaip mes galime patikrinti, ar tai tikrai yra tiesa? Pasiemam kremuką, ar ne, ir jisai yra tasus, va, kaip tysta. Tai reiškia, kad sraigių mucino čia yra daug, 70%. Šis kremas, būtent šis paakių kremas, efektyviai labai mažina raukšles, tamsius ratilus aplink akis, paburkimus, drėkina ir maitina ploną paakių odą. Sraigių muciną papildo kitos naudingosios medžiagos, jojobos ir sviestmedžio aliejus, alavijo ekstraktas, japoninės rožės pumpurų pudra, peptidai ir kolagenas. Nedidelės produkto pakuotės labai tinka ir kelioniai, ir patogu nešiotis yra su savimi, ir taip pat labai greitai galima pamaitinti išsausėjusią odą. Štai sraigių sekretas, alavijo ekstraktas, japoninės rožės pumpurai, sviestmedžio jojobos aliejus, na ir dar tokoferolis, avižų peptidai, peptidas kolageno atkūrėjas. Būtent čia yra visos sudėtinės dalys, kurios yra dedamos į sraigių Snail Secret seriją, Tende Snail Secret serija. Tai yra ir į paakių kremą, ir į veido kremą. Tonikė taip pat yra sraigių sekreto ir, žinoma, rankų kremas ir kaukė. Kitas revoliucinis Tende produktas su sraigių mucinu yra gaivinamasis tonikas Snail Secret. Ši priemonė yra skirta naudoti po prausimosi. Ji atstato odos pH pusiausvyrą, drėkina, ramina, stimuliuoja ląstelių atsinaujinimą. Naudojant priemonę reguliariai akivaizdžiai sumažėjo odos poros, pagerėja spalva, oda tampa stangresnė, elastingesnė. Šis tonikas taip pat puikiai paruošia odą makiažui ir sukuria apsauginį barjerą išorės veiksniams. Ypatingai šią seriją rekomenduoju jautrios odos turėtojams, kurias beria, atrodo, kad riebi oda, ar tai gali būti ir išsausėjusi, dehidratuota beveik oda, ar ne? Nes būtent esantis šiuose priemonėse sraigių sekretas, jisai toks, tiesiog kaip čia pasakyti, jisai žino, su kuo reikia kovoti ir kam padėti. Jeigu jūsų oda bus išsausėjusi, tai sraigių sekretas ir, žinoma, jojobos aliejus, alavijas, ar ne, mūsų odą labai sudrėkins. Jeigu mūsų oda bus linkusi į spuoguotumą, ar ne, kažkokių pūlinukų atsiradimą, tai šitas kremukas sutvarkys visus uždegiminius reikalus ir mūsų oda taps lygesnė. Oi, iš vis pabėgau. Ai. Nepabėgau, tik tiek ir buvo tų. Bet bene greičiausiai odos senėjimo procesai matosi ant rankų odos, todėl svarbu jomis tinkamai pasirūpinti ir laiku pasirūpinti. Tam puikiai tiks Tende rankų kremas
irgi iš tos pačios linijos, bet neturiu ką parodyti, nes pardaviau paskutinį. Priemonė praturtinta taip pat yra sraigių mucinu ir padės išlaikyti rankų odą švelnią, stangrią ir jaunatvišką. Ir jeigu kartais turite tokių bėdų, kaip pavyzdžiui, odos įtrūkimai būna čia, ar ne, ir net tokios kaip žaizdelės, ar čia ties sulenkimais, ar ne, sausa labai oda. Tai vienas iš geriausių pasirinkimų būtent yra kremas su sraigių mucinu. Susitvarkys ir su žaizdelėm, ir su įtrūkimais, ir su visokiais nemaloniais dalykais, išsausėjimais, pleiskanojimais ir taip toliau. Tai štai tokia yra būtent mūsų Snail Secret serija iš Tende. Ir gal turite klausimų? Aš turiu neklausimų. Aš turiu neklausimų, bet pasidalinsim kažkokiais atsiliepimais. Tai aš ne tik šiai dienai, dabar jau kai prasidėjo ruduo, aš visą laiką irgi pradedu naudoti vėl sraigių seriją. Naudoju todėl, kad tai vienintelė serija, kuri, ta prasme, man labiausiai patiko, turbūt aš ir nenoriu kitos imti, sraigių tonikas, sraigių kremai, rankoms, veidui, o kaukė kokia yra nereali. Mano viena klientė dabar pirko, sako, žinokit, nes aš iš po pirmo karto jaučiu, sako, atrodo mano veido oda, sako, aš nežinau, sako, 10 metų jaunesnė, sako, esu, ta prasme, jinai dėl raukšlelių, žodžiu, tokia atsiliepim. O man kas patinka, tas tonikas tikrai jisai ir prisotino odą, ir pavyzdžiui, jinai nėra tikrai, ir nuo šalčio galimai gal kažkaip apsaugo, aš galvoju, nes tikrai man būdavo tokia ir jautri, nosis mano yra jau pašalus, aš čia galiu daryti, ką noriu, jau vaikystės, kaip sakant, padariniai, bet vis tiek sraigių serija padeda. Ir dar, kaip Rasa minėjai, rankos ten trukinėja, tai aš dar atradau vieną dalyką prieš visus tos kremukus, dažniau naudoti pilingą. Kieno yra jautrios rankos, aš tiesiog nusipilinguoju ir, nežinau, momentaliai nuima tą negyvą odą ir greitai rankos atsigauna tada naudojant tos visus kremus. Aš kažkaip